Laba diena. Šiandieną 19 gegužės 17 metų šventoji yra kaip senas buvęs kaimas. Gražu, nustabu, o nėra ne vieno žmogaus. Būtų įdomu, jeigu išdirstų vyriausybė ir šį miestelį renovuotų žmonių labai. Čia gražu, įdomu. Tuo labiau čia gyvena. Ir gimė Alas Pagačiovas, dukra Kristina Arbakaitė. Premjerė, išgirsti prašau. Su pagarba. Víctor, a